gražiai atrodo. Žiūrėkit, čia vienas istorinis, kuris išvyko nuo pat Smetonos laikų. Teisingai. O, teisingai, krūpnė. Čia teisingai. Smetoniški patiekalai ir gėrimas. Nes Smetonienė būdavo smetonienė prisiperko krūpniką, aš esu žūkė. Ir medaus tortas smetoniškas palikimas ir piragai mėlyni. Taip, čia viskas yra smetoniška. Krupnikas skonio mes pasiilgom. O dabar parodykit Gaspadinis, kurios visų čia raidė. Tikiuosi visas pristalas. Bet maišymui tekstai tai pati didžiausia Gaspadinė vadovauja. Ir technologijų užsijėmė. Šiandien mataigi dar reikia supinti. Aš atsiprašau, pirmiausia nuo smetoninio, nuo išlaikyti. Lietuvių liaudės daina vadina Sadėjau Razumėlį. Už jūsų kolektyvą, už jūsų kiemelį. Už pirmus metus reprezentuojant. Nebūdavo miestą. Ne. Ašgi galvau, būdavo 11 seninių, šitą kart 12. Blynų nekepėm, bet pagalvos, kad atiduosim duoklę Nu, bet istorijai. matosi, kad Miesčionių kiemelis vien piragai. Už jūs. Azūrės, azūrės. O ką patiniai gaudavo? Ir dar nepamirškit, kad mes turtas valgamas. O, Šyva. būdavo, aš pamenu, Prašom, paskanaukit, tai žinokit, Gėlė, pasidalinkit, žinokit, meilas eliksyrus. aš už tų technologijų. Jeigu jau tik tai reikės technologo kepyklai, tai tikiu mikviesiuosi. Daug mokėsiu. Žinokit, man kažkur primenu Baltarusių paraitymus. Ir papuošimas koks, Oi, matot? papuošimas koks. Nu, o sako, lietuviai Gerai, tai už nemoka šitą paraityti. gražią palapinę. Visą iš drobės. Atrobė irgi patys savo. Bet jūs pažiūrėkit, viešieji darbai padarė, bet kaip gražiai. Krūpniką reikia būtinai. Ir čia pats metodas. Gerai, už jūsų nuotaiką, už jūsų išmonę. Ačiū, ačiū. Šiandien dar ilgai nesiskirsti. Gerai, sėkmės. O čia, žinokit, išlaikytų dar truputėlį, nerečiučių trašiuką. Viskas teisai smogu. Ar jūs su vandeniu pasikalbėjot, kaip tiek sako atspalvių? Filmuo gražiausias Gaspadinės. Ten apžiūrėjau regėjimą analizatorių. Čia viskas valio atitinka tikrovę. Nuo galvos iki kojų. Jo. Pirmiausia, šypsena natūraliai. Na, kitomgi nebėra. Tenai ne dievoliaus surūgusios, subuvusios. Nu, va, eina prieki tenai. Jos gydyt pas man pagalbą.